Dažniausiai žmonės nesvajoja apie Mazdą. Tiesiog nutinka taip, kad konkretus modelis atitinka jų poreikius ir tada jie tą automobilį perka. Panašiai kaip indų ploviklis. Juk jūs apie jį nesvajojat ir jo tikrai nenorit, bet vis tiek kartais perkat. Na, mūsų išbandoma Mazda turi labai elementarų pavadinimą 6. Ir tai yra pagrindinis konkurentas tokiem automobiliam kaip tų pačių metų Ford Mondeo ar pavyzdžiui Opel Insignia. Mūsų išbandomas modelis turi 2 litrų darbinio tūrio dizelinį variklį su 140 arklio galių, mechaninę greičių dėžę, priekinius varomus ratus, pagamintas 2009 metais, o į aplinką išmetamas CO2 yra lygus 149 gramam vienam kilometrui. Taip pat paminėsiu vieną įdomų faktą, tai Euro NCAP saugumo vertinimas šiam automobiliui yra 5 žvaigždutės iš 5. Mazda 6 kol kas turi 3 kartas. Pirmoji buvo pradėta gaminti 2002 metais ir gaminta iki 2008 metais. Anksčiau pasirodė antroji karta, kurią matote šalia manęs ir buvo gaminta iki 2012 metų. Nuo 2012 pasirodė jau trečioji paskutinė šio modelio karta, kuri pardavinėjama ir iki šiol. Nuo skirtingų variklių šiame modelyje 7, 5 benzininiai, 2 dizeliniai. Pats silpniausias benzinas 1,8 litro darbinio tūrio su 120 arklio galių. Pats galingiausias taip pat benzinas 3,7 litro darbinio tūrio V6 su 272 arklio galių. Bet aišku, tas variklis buvo skirtas Amerikos rinkai. O autoplus.lt portale dominuoja 2,2 litro darbinio tūrio dizeliukai. Iš priekio kėbulas atrodo pakankamai japoniškai, santūrus ir tiesiog neįsiskiriantis iš minios. Turime siaurus žibintus su ksenonais, kurie nelabai stipriai pasikeitė nuo praeitos kartos. Taip pat turim priekį 4 parkavimo jutiklius, tiek pat rasim ir gale, o apačioje turim nedidelius kvadratinius rūko žibintus. Kaip jau turbūt pastebėjot, šiandien apžvelgiam universalo kėbulo turintį modelį. Toks pat automobilis, aišku, galėtų būti ir su sedano kėbulu. Toliau, 17 colių ratlankiai, originalus. Mano galva, 17 colių yra optimalus dydis tarp to, kad automobilis jau neblogai atrodytų, bet vis dar pakankamai komfortiškai vairuotų. Toliau, turim chromo apdailas aplink langus, kurios beveik susilieja su kėbulu dėl jos sidabrinės spalvos. Man atrodo pakankamai gražiai. Ir aišku, kaip įprasta, ant universalo dar turim ir stogo bagažinę laikiklius. Na, o galas, lyginant su praeita karta, beveik nepasikeitė. Truputėlį pailgėjo žibintai ir pats kėbulas išplatėjo 1,5 cm. Įsėdus į vidų, visų pirma, noriu pasidžiaugti vienu dalyku. Automobilis skaičiuoja jau 13 metus, rida beveik siekia 300 tūkstančių, o salonas, praktiškai nenudėvėtas. Tai keistas momentas, retai sutinkamas ir šaunuolis buvęs savininkas. Kalbant apie sėdynės, jos pakankamai minkštos, patogios, iš šonų stipriai neprilaiko. Šį kartą valdomos mechaniškai, bet tokių Mazdų tikrai būtų galima surasti su elektra valdomom sėdynėm. Kas liečia medžiagas, šį kartą jos medžiaginės. Bet nepulkim teisti, pavyzdžiui, medžiaginių ir odinių sėdynių pagrindinis skirtumas, aišku, yra valymas, kada odinės sėdynės valyti tikrai paprasčiau. Bet jeigu pagalvotume apie labai karštą vasaros dieną arba labai šaltą žiemos rytą, tai turbūt ant medžiaginių sėdynių atsisėsti visuomet bus maloniau. Multimedija mane maloniai nustebino. Šiaip daugumoje tokių modelių čia rasit krūvą mygtukų ir vienintelis jūsų turimas ekranas, tai bus šitas mažytis raudonas ekranėlis. Šį kartą akivaizdu, kad šita multimedija yra pirkta už papildomą kainą, įkomplektuotą perkant šitą naują automobilį. Ir aišku, lyginant su naujom multimedijom, tai veikimo greitis lėtokas, spustelti reikia stipriau, o ne paliesti, bet nepaisant prastesnio veikimo, visas pagrindinės funkcijas mes turim. Galim prisijungti telefoną, kalbėti su laisvų rankų įranga, turim navigaciją ir netgi turim keletą nustatymų. Tai situacija tikrai nebloga. Po multimedia, kaip įprasta, turim klimato kontrolę, valdymas labai paprastas, tai nesiplėsiu. Gera žinia ta, kad beveik visose, išskyrus pačius pigiausius bazinius modelius, Mazda 6 turės klimato kontrolę. O dar vienas labai geras dalykas tas, kad vairuojant klimato kontrolę labai patogioje vietoje ir viską galima nesunkiai pasiekti dešinę ranką, praktiškai net nežiūri. Tai čia labai geras momentas. Vairuotojo rodmenys, aišku, yra analoginiai, čia stipriai nesiplėsiu, skaitmeninio ekrano tokiam automobiliui net negalėtų būti, turi mažą borto kompiuteriuką su pagrindinė informacija ir viskas. Pats vairas tai man nelabai patinka, jis keista, bet slidokas, galbūt čia yra nuo valymo, bet man tai nelabai malonu įliesti. Kas geriausia, tai aišku, jis yra multifunkcinis, kairiai pusė valdoma multimedija, dešiniai autopilotas. O dabar dėtuvės.
Tai po vieną turim durysę, na, aš vertinu kaip vidutinio dydžio, labai didelis butelis netilps, bet 1,5 litro arba litrinis turėtų sutilpti. Toliau turim mažą dėtuvėlę štai čia, kiniam arba miniatiūriniam telefonui. Čia turim peleninę, kuri yra labai švari, tai turbūt nieks nerūkia ir naudoja kaip dėtuvę. Čia turim du padelių laikiklius, patogiai po ranka. Turim porankį, kuris, na, taip sąlyginai yra iš tikrųjų vidutinio gylio. Čia yra dar 12 voltų jungtis ir aux jungtis. O štai čia turim iš tikrųjų pakankamai didelę dėtuvę, nes sugrūsta buvo tiek daiktų ir panašu, kad dar truputėlį tikrai tilpų. Galia situacija nebloga, bet neįspūdinga. Mano keliai taip suglaudžiant remiasi į sėdynę, jeigu sėdžiu plačiau, tai na, beveik liečia. Mano galvai lieka maždaug apie 4 cm, tai situacija galvai yra gera. Toliau, langas atsidaro iki pat apačios, tas man patinka. Turim porankį su dviem, nu, nelabai gerais kvadratiniais padelių laikikliais. Turim vieną kišenėlę už keleivio sėdynės. Taip pat turim peleninę, jeigu rūkantis žmogus sėdėtų gale. Ir turim mažiuką transmisijos tuneliuką, tai laipėtų iš vienos pusės į kitą. Nebūtų labai sudėtinga, bet trysia turbūt nenorėčiau važiuoti, nebent tas vidurinis žmogus būčiau ne aš, o kažkoks kitas smulkus žmogus. Bagažinė 519 litrų, lyginant su konkurentais, pavyzdžiui, Mondeo turi mažesnę 489 litrai, tuo tarpu Insignia jau 540. Pažiūrėkim čia, dugnas, dvigubas, galim susidėti kažkiek tai kasdien vežiojamų daiktų, tada kiekvienoje pusėje turim po nedidelę ir, nežinau, keletą daiktų talpinančią keistoką dėtuvėlę, turim tvirtinimų sunkiam kroviniui, neturim nei vieno kabliuko pirkinių krepšeliam, bet turim vieną 12 voltų jungti. O atlenkus sėdynės, dugnas tampa visiškai lygus, tik tos sėdynės truputėlį sunkokos. Ir jeigu, pavyzdžiui, turim didelį ir ypatingai sunkų lagaminą, mes jį galim įdėti ir labai lengvai nustumti priekį. O super dėdulis apie šią automašiną sakė štai ką. Kartais atsiranda vairo mechanizmo problemų. Sudyla elektrinio vairo stiprintuvo įvorės. Dažnai keičiami ratų guoliai, genda audio bei centrinio užrakto sistemos. Taip pat kartais genda 5 bėgių greičių dėžės sinchronizatoriai. Nepaisant to, kad Mazda 6 iš esmės yra, na, pakankamai didelis automobilis, turiu pripažinti, kad su juo manevruoti mieste man visai patinka, nes automobilis standus, turi gerą sukibimą, važiuoklė puikiai klauso mano vairų perdodamų judesių. Ir atvirai pasakius, manau, kad kalbant apie tokius metus, tai yra vienas geriausiai valdomų šeimos universalų. Aišku, geras valdymas turi savo kainą, o ta kaina tai yra kieta važiuoklė. Ir komforto aukštų lygių automobilis tikrai nepasižymi. Kelio nelygumui, vat, kurios dabar pervažiuojam, gulintis policininkai, kažkokie šulinėliai, visa tai duoda tam tikrą smūgį į kėbulą ir aišku, tas smūgis pereina vairuotojai. Ir manau, kad pagrindiniai konkurentai, tiek Mondeo, tiek ypatingai Citroen C5, tikrai važiuos žymiai minkščiau. Kalbant apie sandos, priminsiu, važiuojam su 2 litrų dizeliuku, 140 arklio galių. Automobilis tuščias sveria 1,5 tonos. Borto kompiuteris rodo 7 litrus 100 km, tai dėl tokių sąnaudų aš visiškai nepykčiau. Manau, kad toks varikliukas ir turėtų imti maždaug apie 7 litrus. Kas liečia pačią variklio trauką, na, tai 140 arklio galių tai nėra super daug galios, bet iš esmės manau, kad man važiuojant apsilenkti tiek mieste, tiek užmestyje būtų viskas tvarkoje. Jeigu jūs esat vairuotojas, kuris mėgsta geresnį trauką, tai turbūt reiktų rinktis ne 2, o 2,2 litro darbinio turio šiek tiek galingesnį dizeliuką. Greičių dėžę šį kartą turim mechaninę 6 bėgių. Bėgiai jungiasi sklandžiai, sankaba truputėlį jautroka, tai jaunesniam vairuotojui turbūt reikėtų pasipratinti. O apskritai greičių dėžės galėtų būti 4 skirtingos, tai 5 ir 6 bėgių mechaninės ir tiek pat bėgių turintis automatai. Su matomumu situacija labai gera, langai dideli, veidrodžiai irgi bent jau man atrodo tikrai gero dydžio, galinis langas didelis, statramšiai gal ir yra truputėlis staroki, bet manau, kad didelio diskomforto tikrai nesukels. O ir šitas veidrodėlis pakabintas tikrai aukštai, tai šitoje vietoje praktiškai absoliučiai neturiu kur kabinėtis. Nu, garso izoliacija mieste kaip ir plius minus, bet išvažiavus į automagistralį ir pasikėlus greitį bent jau iki 100 km per valandą, tai tikrai atsiras ir padangų su asfaltų trinties garsas, ir girdėsit vėją, kurį skrodžiat, ir girdėsit automobiliai, kurie jūs lenkia.
Na, o pabaigoje į klausimą verta pirkti šitą Mazdą ar neverta, atsakysiu taip. Automobilis tikrai gerai valdomas, turi pakankamai vietos ir neblogą kainą rinkoje. Bet jeigu jūs prioritizuojat komfortą, tai manau, kad būtų iš tikrųjų verta pasidairyti pagrindinius šito automobilio konkurentus, tokius kaip Citroen C5, Honda Accord ar Opel Insignia. Citroen C5 apžvalgą pamatysit paspaudę šitą nuorodą esančią kampe, o likusių dviejų rasite prašymę. Bičiuliai, ačiū, kad žiūrėjot, geros savaitės ir iki pasimatymo!